labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Sveikiname visus nuo Rokiškio iki Klaipėdos su šventomis Velykomis. Ir mes netrukus matysime šventinės Velykų rungtynės čia Panevėžio Cido arenoje tarp vietos Lietkabelio ir Klaipėdos Neptūno ekipų. Jie nepabandė pakovoti dėl atšokusio kamuolio. Volinskas klaidina Gailių ir pelno taškus šių vidutinio nuotolio. Reikia jau gelbėti šią besibaigiančią ataką. Saulius Kulvietis žaidžia drąsiai prieš Džiugą Slavinską. Ir taškai atrodo yra įskaityti. Tomas Delninkaitis atakuoja iš toli ir štai taip pakėlęs nuo suolo Tomo Delninkaitį. Tomas Delninkaitis bando išgelbėti Neptūno ataką ir pataiko iš toli dar vienas veterano tritaškis. Kelių labai neblogų situacijų Klaipėdos Neptūno komandai ir tai dar viena puikia iliustracija, kaip šiandien sunkiai sekasi rengti taškus uostamiesčio ekipui. Dabar Deividas Gailius. Saulius Valinskas ir to jau neblogai naudojasi. Airok, varčiau krepšio, Kupšas. Kamuolys įkrenta į krepšį paskutinę. Pirmų kiekis jau mažėja. Grantas. Ieškoma laisvesnių atakos ir dvių. Lorenzo Williamsas pataiko iš toli. Dėlis kabelio legionierius. O dabar Gailius prie žemesnį Paulių Valinską. Vėl bando rasti taškus ir juos randa. Išradingas metimas. Manau. Valinskas arba penkis taškus pelnė Saulius Kulvietis. Delninkaitis. Gal ir jis galėtų pateikti paraišką dalyvauti NBA. Šiek buvo jo repertuare. Sinovecas gauna kamuolį atgal į Žygą Dimeco. Tarolis dar sykį atakuoja. Na, bandys pakeisti rinkis rezultatyvius perdavimus. Koks Lorenzo Williamso perdavimas. Ir viskas baigėsi maksimaliai, sėkmingai. Williamsas bando prisitaikyti, nepataiko. Kamuolys išsisuka, tačiau tris taškus galės surinkti Osvaldas Olisevičius. Rasti taškų. Gailius. Žygadimas labai geras perdavimas. Ir matome, vėl Gailius žaidėjo poziciją, bandė žaisti pick and roll. O Žygadimas po stepauto nesuspėjo grįžti. Su darbas gynyboje. Gailius nusprendžia šauti iš toli ir pataiko. Tritaškį metimą Deividas Gailius, jo antrasis yra perskaitomi aiškiai. Kulvietis bando žaisti iki galo ir vėl kenčia tas pats Džiugas Slavinskas. Šonė linija, nepatenkintas serbas savo auklėtinių veiksmais, o čia dar labiau gali pridėti pykčio ir šis epizodas serbų. Lietkabelis labai prastai atakuoja iš toli šiose rungtynėse ir Sinovecas pralauš ledus. Ta ir daro serbas. Delninkaitis, jo perdavimas Galdikui. Galdikas deda dviem rankom iš viršaus. 3 sekundės iki atakos pabaigos, išmeta šiaip netaip kamuolį Dambrauskas. Galdikas jį atsikovoja, perdavimas Delninkaičiui ir 3 taškai, kokie skaudi Lietkabeliui. 3 sekundės iki Neptūno atakos pabaigos, Lorenzo Williamsas bando gelbėti ataką ir pataiko Lorenzo Williamsas. Oponentus Panevėžio Lietkabelio ekipa šiandien jau varžovas kiek kitokio kalibro. Saulius Kulvietis labai reikalingi ir labai prašome Lietkabelio atsakymų. Neptūnas gali likti su pergalė savo kišenėje. Čakarevičius iš toli, koks reikalingas tritaškis. Kulvietis prie žemesnio oponentą. Valinskas. 3 taškai, Paulius Valinskas, 66. Užtvara iš Žygą Dimeco. Bando susikurti erdvės prieš Lorenzo Williamsą ir lygina rezultatą. Paulius Valinskas, 15-asis jo tarp, gal net ir negalima. Kisielius. Pataiko iš toli, Laimovas Kisielius, 71-6. Mesti. Rokbu ieškojo ir pražangos. Metimas buvo labai netikslus, taigi pergalė šios dienos rungtynėse Panevėžyje. Po labai atkaklios kovos iškovoja Klaipėdos Neptūno komanda.